Jūs nepatikėsite, bet Lazdynų mokslininkai išrado tobulo čebureko receptą. Manęs dažnai klausia, Lauryna, kas yra savidestrukcijos spiralė? Tokių durnų klausimų atsakyti aš negaliu, bet galiu pasakyti, kur yra mano mėgstamiausi čeburekai Vilniuje. Ar žinot, nuo ko prasideda gero čebureko skonis? Nuo geros kainos. Taigi, turime šiandien basic čeburekiukus po 4,50. Argi nedemokratiškos kainos? Daugiau priedų, biški didesnė kaina, bet kadangi mums patinka premium dalykai, tai šiandien imsim patį brangiausią čebureką, kurio pavadinimas yra Pachmot. Man atrodo, Pachmas sudaužys geriau negu Bemsai daužo autobusų stotelę žiemą. Didžiuliu greičiu BMW automobiliu į autobusų stotelę Vilniuje įsirėžęs Vilnietis išvengs atsakomybės. Ir štai jis, Pachmo čeburekas, pagaliau mano rankose. Ką iškart matau gero, kad yra visas daras pasiskirstęs tolygiai, nėra vienam kampe. Prikeltų, žinokit, ir mirusi, man atrodo, šitas čeburekas. O, alyvogė, labai gausus įdario kiekis yra, kiauliena, jautiena, 2 sūriai, matau, alyvogės, saliamis, tiesiog. Kaip įveikti tokį visą vienam žmogui, tai realiai nerealu yra. Gyvybės eleksyras bėga tiesiog. Aš baisiai stumiu, aš nebegaliu. Didelis pliusas yra, kad yra mažai tešlos ir daug labai daro. Tiesiog vien daro valgai. Wow. Čebureko monstras tiesiog. Viską užgeriam tobulą naminį sultinuko. 3 čebo kokybės paslaptis. Pirmas. Visas nereikalingas riebaliukas yra pašalinamas servetėliu. Antra. Aliejus yra keičiamas net kas 3 dienas. Trečia. Gaminama patyrusių konditerių pagal slaptą receptą. Ši paslaptis yra saugoma geriau negu valstybinės paslaptis. Šiam Pachmo čebui duoda 9,5, vienintelis minusiukas, kad biški pabėgo sultinuko, o sultinukas yra gyvybės eleksyras. Na, o desertai seno gero tradicinio recepto spurgytės. Vienos spurgytės kaina 1 euras, tikiuosi bus daug varškesnė. Dar vietos šitai spurgai tikrai verta rasti. Sunku apžiūrėti, kai tokia didelė. Apibendrinant galiu pasakyti, kad esu prie sprogimo ribos. Nežmoniškai geri čeburekai. Mano patys mylimiausi vis dar. Aš neturiu daugiau ką pasakyti, žinokit. Ant Pachmo ir ne ant Pachmo, tai vo.